Viktorina sveikatos kultūra. Sveiki atvykę į savaitgalio Viktoriną sveikatos kultūra. Kiekvieną šeštadienį kalbėsime apie sveikatą, aiškinsimės, kaip gyventi sveikiau, kad gyvenimas būtų geresnis. Ne tik dalinsimės patarimais, bet ir dovanomis. Jas laimėsite, jeigu klausysite dėmesingai. O teisingai atsakysim į šios Viktorinos klausimo bus įteiktas prizas, kurį paruošė sveikatos apsaugos ministerija. Šiandien tai stilingas ir jaukus pledas, kuris palaikys draugiją žvarbiems orams užklupus, poilsiaujant gamtoje, vakarus leidžiant namų terasoje ar balkone. Taip pat bus nepamainomas ilsintis ar miegant. Šiandienos tema apie prasidėjusią vasarą ir apie laiko leidimą saulėje. Taigi atšilus orams, toje saulėje tikrai būname kur kas dažniau. Tačiau ar tikrai žinome, kokie pavojai slypi lepinantis saulės voniomis? Kai kurie gydytojai imasi už galvų, per ilgas buvimas saulėje gali turėti ilgalaikių pasekmių. Ir tai tikrai ne ilgalaikis įdegis, o ilgalaikės sveikatos problemos. Ar visada verta siekti tobulo įdegio bet kokią kainą? Kur yra riba, kada saulėje išnaudingos tampa žalinga? Apie tai mūsų eteryje pasakoja gydytoja dermatovenerologė profesorė Matilda Bilaitė Bučinskienė. Mūsų darbingumas, energija, ryte noras keltis, netgi, sakyčiau, darbo efektyvumas, mokymas irgi labai priklauso, ar diena apsiniaukusi, ar diena saulėta. Bet mes turime odą ir jinai turi apsauginį mechanizmą, kuri ginasi nuo saulės perteklinio kiekio. Saulė ultravioletiniai spinduliai turi ilgalaikę pažaidą ir žalą odai, tik juos mes ilgai nematome ir tai, ką padarome, būdami vaikystėje, paauglystėje, jaunystėje, praeina 20-30 metų, kol tu pamatai savo veiklos, buvimo saulėje rezultatus. O dėl ko tampa rusvesnė arba raudona, todėl kad šviesaus tipo žmonių, tai pirmo, antro tipo oda niekad neįdega ir dažniausiai į saulę reaguoja raudonai. Štai mes ir turime ūmės reakcijas, tai reiškia arba paraudimą, arba parudavimą. Ir jeigu labai stipriai ilgai pabuvome saulėje, tai mes turime net ir nudegimą ir gali būti iki antro laipsnio pūslių susidarimo toksai pažaida. Tai čia ūmios reakcijos. Kai kalbama apie ilgąsias, lėtinės, tas tolimąsias pasekmes, tai mes kalbame apie spartesnį odos senėjimą ir be abejo dar vienas turbūt labiausiai mus, kaip gydytojus dermatovenerologus, jaudinantis faktorius, kad sukelia įvairius odos gerybinius navikus bei odos vėžio ir melanomos atsiradimą. Jeigu jūs dermatologo paklausit, ar galima degintis, mes tvirtai ir drąsiai ir greitai turim atsakyti tikrai ne. Jeigu tenka būti tiesioginėse saulės spinduliuose, nebūti tarp 11 ir 3 valandų dienos, būnant saulėje reikėtų visgi prisidengti, o to, ko negali pridengti rūbais, reikėtų pasitepti apsauginiais nuo saulės kremais. Kremai nuo vėžio neapsaugo, nuo melanomos neapsaugo, jis apsaugo nuo nusvilimo, nudegimo. Bet jeigu tu pasitepi ir tu bet kokią kainą nori eiti visą dieną degintis, tai reiškia, tu iš esmės nesupranti, ką tu darai. Ir tai veda vis tiek prie ilgalaikio odos pažeidimo ir senėjimo ir vėžio. Tai profilaktiškai kartą per mėnesį reikia apsižiūrėti savo odą, savo apgamų žemėlapį, savo apgamus, pigmentinės dėmes, kad žinotum, ar nėra pokyčių. O jeigu yra didesnė rizika, kada yra daugiau apgamų, kada yra šviesi oda, bent jau kartą metuose kviečiame visus virš 35 metų žmonės apsilankyti ir konsultacijų metu ne tik apsižiūrėti, bet ir įsivertinti savo riziką, kiek tu turi rizikos susirgti vėžiu. Ačiū gydytojai, profesoriai Matildai Bilaitei Bučinskienei, o dabar metas ir patikrinti, kaip atidžiai jūs klausytės šio reportažo, gi turiu dovanų. Puikų prizą vienam iš jūsų teisingai atsakiusiam padovanosiu sveikatos apsaugos ministerijos įsteigtą jaukų ir stilingą pleduką. Norit jo, rinkit studijos numerį dabar, 852-305-306, pasikalbam eterį, atsako teisingai į klausimą su keliais atsakymo variantais ir dovaną pasiemat. O aš labinos su kažko radio centras, klausau. Alo. Pas kažką telefonas kišeniai šiukšda truputėlį, tai niekaip susikalbėti nepavyksta, labai gaila, bandau dar kartelį, aha, ir vėl atsiliep nepavyko. Bičiuliai, 852-305-306, na, trečias kartas atsiliep nemeluos. Radio centras, klausau. Labą dieną. Labą, kas skambina? Denisas.
Denisai, nuo ryto ką veikiat? Saulutė jau kur nors deginatės? Ne, važiuojam, dirbam. Ai, dirbat, bet irgi ten saulutė kažkur tai aplinkui jūs šviečia. Saulutė visur šiuo metu esu... Telšiuose šilta gera. Džiaugiuosi. Linkėjimai Telšiams, linkėjimai jums, Denisai. Ir dar klausimą pasiūsiu, jeigu teisingai atsakysit, pledą pasiimsi. Denisai, pasiruošęs? Taip. Gerai. Klausimas skamba taip. Pasak ką tik eteryje kalbėjusios gydytojas, kuriuo dienos metu reikėtų vengti buvimo saulėje? Keturi variantai. Pirmas variantas – saulėje kylant, nes tuomet ji yra pati pavojingiausia. Antras variantas – saulėje verčiau nebūti nuo 9 valandos ryto iki vidurdienio. Trečias variantas – saulėje verčiau nebūti nuo 11 iki 15 valandos. Ir ketvirtas variantas – saulėje geriau nebūti jai leidžiantis, nes ryškų saulės spinduliai gali dirginti odą. Denisai, kaip manot, kuris iš šitų keturių variantų yra teisingas? Manau, trečias variantas. Trečias variantas, jog saulėje geriau nebūti nuo 11 iki 15 valandos. Taip. Denisai, šaunat jūs šį mielą gražų šeštadienį tiesiai į taikinį. Sveikinimai, Denisai. Valio. Valio, pledukas keliauja nuo sveikatos apsaugos ministerijos, o nuo manęs dar vienas toks klausimėlis. Nu, dirbat jūs ten, aš kaip suprantu, kažkur su žemės ūkiu. Ne, vairuoju. Ai, vairuoja, bet kai išlipat iš savo vairuotojo vietos, gal tenka ten kars nuo karto, nežinau, kur nors prie ežeriuko ar prie jūros atsigulti, pasideginti, saulės spinduliais pasimėgauti. Tenka ir kartais tikrai norisi pabėgti iš darbo ir pasimėgauti. O būna tokių situacijų, kai paskui ta oda taip susidirgina, parausta ir pajudėti negalit ir bijot, kad kas nors prisilies prie tos odos? Na, mes stengiamės vengti, turim proto ribose būti ant tos saulės, tai... Ir žinoma, nepamiršti visų tų apsaugos priemonių svarbiausia. Kas be ko, saulė gerai, bet reikia saugoti. Taip, viskam yra ribos, kaip sakoma. Taip. Okei, Denisai, tai dėkuoju už skambutį. Pledukas jau keliauja į jūsų rankas turbūt kitą savaitę. Kolegos susisieks, papasakos, kaipgi prizą atsiimsit. O kol kas palinkėsiu gerų darbų ir, aišku, linkėjimus siunčiu Telšiams. O jums, bičiuliai, na, palinkėsiu, aišku, saiko. Kaip sakė gydytoja, rūpinkimės savo odą, kad ji ilgai išliktų skaisti, sveika ir ateityje netektų varsyti gydytojų kabinetų durų. Patarimas labai paprastas. Naudokite apsauginį kremą. Nebūkite saulėje, kai jį kaitriau ir reguliariai apsilankykite pas specialistą, kad būtumėte ramus. Kaip sakoma, šiluma kaulų nelaužo, bet per šiltai būti irgi nieko gero. O su Viktorina, sveikatos kultūra, jėterį grįšime lygiai po savaitės ir kaip visada tuomet irgi dovanų turėsiu jums. Viktorina, sveikatos kultūra. Radio Viktorina sukurta bendradarbiaujant su sveikatos apsaugos ministerija ir yra finansuojama Europos socialinio fondo lėšomis.